Labas vakaras, žiūrite laidą Europa tai aš. Praėjusioje laidoje pasakojome apie trijų ES institucijų – parlamento, tarybos ir Europos komisijos – vykdomą konferenciją dėl Europos ateities. Kalbėti ir teikti pasiūlymus gali kiekvienas europietis. Šiandien kviečiu pasiklausyti šioje konferencijoje dalyvavusios ir Strasbūre savo nuomonę pareiškusios lietuvės įspūdžius. Atsitiktinės atrankos būdu iš kiekvienos ES valstybės narės į Strasbūrą buvo kviečiami konferencijoje dėl Europos ateities savo nuomonę pareiškė žmonės. Rima Valansevičinė buvo pirmoji konferencijos dalyvė iš Lietuvos. Ji vieną rugsėjo savaitgalį praleido Strasbūre ir dalyvavo diskusijose apie ekonomiką, socialinę nelygybę, kultūrą, švietimą. Buvo pasakyta, kad nereikia būti jokių specialistų, kad tu galėtum sudalyvauti toje konferencijoje. Dienotvarkė buvo tikrai temta. Mes jau turėjom savo darbotvarkę visą, kokiom valandom, kada ką veiksim. Viskas buvo labai tiksliai suplanuota. Tai dienom būdavo taip, kad važiuojame, mus nuveža arba nainam Europos parlamentą ir ten vyko plenarinės sesijos. Ir darbai, arba darbai komitetose. Na, plenarinė sesija, tai čia būdavo, kai jau visi 200 žmonių susirenka vienoje salėje, yra kažkokie bendri pristatymai, o po to buvom suskirstyti po 15 žmonių į grupeles, ir tose grupelėse vyko toksai kaip darbas, diskusijos, kažkokių nuomonių pareiškimas, jau kiekvienas galėjom pasisakyti asmeniškai. Rima pasakoja, kiekviena grupelė turėjo savo moderatorių, kuris prižiūrėjo diskusiją. Buvo prašoma užrašyti, kaip jie mato Europą po 50 metų. Lietuvės darbo grupėje buvo atstovai iš 5 šalių. Tos problemos kaip ir susidarė toks įspūdis, kad visur jos panašios iš tiesų. Aš kaip mama, vat, ar ne dviejų vaikų mama, tai mes kažkaip akcentavom daugiausiai švietimą. Kad iš tiesų ir Vokietijoje pasirodo yra, nu, kaip sako, atrodo kaip ir nemokamas švietimas, bet jeigu pradinukui, mokinukui jau reikia imti korepetitorius samdyti temam, nu tai vadinasi švietimas kaip jau ir mokamas. Rima sako, kad diskusijos vyko ne tik darbo grupelėse. Skirtingų šalių atstovai dalinosi savo mintimis, pasakojo, kaip gyvena ir ekskursijų metu, ir prie pietų stalo. Olandas vienas buvo, tai jis jau buvo vyresnio amžiaus ir jau jam mačiau, kad labai rūpėjo tai tokie. Jisai manęs klausė, sako, kokie dabar, kokios aktualijos yra Lietuvoje, kas jums dabar yra svarbu ir įdomu, apie ką jūs kalba, diskutuoja. Tai žinokit, jeigu atvirai, tai taip sėdžiu ir galvoju, nuo apart politikų peštynių, atrodo, niekas nevyksta ir pabėgėlių temos. Nu, man tai atrodo, kad niekas nevyksta, tik tai kaip vieni ant kitų varo ir daugiau nieko. Na, tuo tarpu jisai tai pabrėžia tas problemas, kas pas juos problema, kad yra irgi aplinkosauga labai, nes tengi ta skęsta Olandija. Proga pabendraut su europiečiais iš bet kurios šalies ir apie bet ką. Aš kažkaip noriu tikėti, kad eina tas balsas į dangų, jo lab, kad tai ne tik mūsų konferencijoje dalyvavusių žmonių ar ne nuomonės, bet yra ir platforma sukurta, kurioje gali kiekvienas registruoti savo idėjas, rekomendacijas. Ir po to gali rašyti ir komentarus prie tų idėjų. Ir aš manau, kad į tai bus atsižvelgta, nu ne veltui yra kuriami tokie dalykai. Visą laiką buvo galvojama, kad reikia kurti Europą žmonėm. Ir po to tik tai priejo tokios nuomonės, o gal pabandom kurti Europą kartu su žmonėm. Ir nežinau, man tai atrodo nu, labai, labai gera idėja ir aš tiesiog vat, grįžau namo galvoju, o kodėl Lietuvos politikai negalėtų atsitiktinai surinkti žmonių iš įvairių sluoksnių, neturėdami iš ankstinės nuomonės apie juos, kodėl negalėtų išklausyti jų ir kažką padaryti, kad visiems būtų gerai. Ačiū, kad žiūrėjote. Kviečiu likti su Lietuvos ryto televizija. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.